tai va, klausiau Alano Karo tą knygą Lengvas būdas rūkyti. Pistų penkis skirsnius paklausiau, nachui noras rūkyti vis tiek yra, nachui sakau, parūkysiu, blėt, išjungiau tą knygą, nachui sakau. Jis ir pats sako, priklausomybė nuo nikotino. Nu tai jeigu aš priklausomas, tai aš ir rūkysiu, jokia man čia knyga, blėt, nepadės, nachui. Ką suprasi, dėl ko aš rūkau? Nu tai nes priklausomas, dėl to rūkau, blėt. Nachui, nu negaliu, blėt, yra noras rūkyti ir viskas. Jeigu nekenktų sveikatai, tai rūkyčiau, blėt, na, po 1000 cigarečių, blėt, į dieną. Bet toks dalykas, kad kenkia, biškiai, žinai, nu man pohu, kad kenkia, blėt, aš ir taip numirsiu, na. Pohu man, kad kenkia, pohu, blėt. Tik tai vemtų užpisa ir kosėt, na, o taip, tai, blėt, ryte įsikosau, na, ryte išsikosu, išsivėmiu, blėt, ir toliau rūkau, na, pohu man, blėt. Vat, kai rūkau, taip gera būna, blėt, nikotino dozė, blėt, pizda, na, kurva, blėt. Nu, taip gera būna, blėt, man tie dopaminai ten smegenyse biškį paina. Pats skonis tai šūdas, bet, blėt, nu, blėt, gera palieka, blėt. Gerą palieką. Sakau, klausiau tą Alano Karo knygą, skaityt, nes kažkada skaičiau, pusę perskaičiau, tai lygiai tiek pat ir išklausiau. Nu, jis iš tūšio, blėt, kažkokia apie save pasako. Nu, man neįdomu, blėt. Neįdomu. Supranti, pasakoja ten. Aš esu priklausomas nuo nikotino. Ir nerūkysiu tada, blėt, kada po kiekvieno dūmo vemsiu, nach. Ir blėt, kai numirsiu, nerūkysiu, supranti? Aš va, dabar parūkiau, aš vėl nerūkau, nach. Po to parūkysiu, po valandos ar kiek, blėt. Nes aš noriu rūkyti, nach. Nes aš priklausomas nuo nikotino, supranti? Va toks vat prikolas. Suprantant, toks vat prikolas. Ir kai aš priklausomas, tai man būtina, blėt, rūkyti. Ten gali man sklaidyti iliuzijas visokias. Aš buvau, blėt, 2 kartus po mėnesį metęs rūkyti. Ir visą laiką metu rūkyti, kai nutraukiu vaistus. O dabar su vaistus, ai, nachu čia, blėt, zaparyvats, mirsi tu, ai, blėt, vienaip ar kitaip mirsi, nachu. Geriau trumpiau pagyvensiu, bet parūkysiu, na, nes priklausomas esu, žinai. Va, zaibys dalius, atvažiuoju dviese, parūkom, pasėdėm. Po to darai kažką prie kompo, blėt. Neįdomu, nėra ką veikti, eini 2 minutės, blėt, kažkokia veikla užsiemi, žinai. Nu, noriu rūkyti, blėt. Ir kai aš noriu rūkyti, aš ir parūkysiu. O nesakysiu, kad, ai, ne, nerūkysiu, nes tipo aš nenoriu. Kai nenorėsiu rūkyti, tada ir nerūkysiu. O kai noriu rūkyti, tai rūkau, blė. Supranti? Rūkau, man, blė, rūkau, nach, nes, blė, nikotino priklausomybė. Man net ne nikotino priklausomybė, kažkokie dūmai, blė, man ten geri yra, blė. Nes rūkyti aš buvau metęs, blėt, čia, kai man buvo 21 metas. Rūkydavau, nachui, su draugais viską, o taip tai nerūkydavau. Bet kai patikau į psichušką, tai pizdat, zacepas, nu toks zacepas, blėt. Ir visą laiką metu rūkyti, kai metu vaistus. Tai aš sakau, čia su vaistis kažkas pridaryta, nachui. Ir, blėt, nevartočiau vaistų, gal ir nerūkyčiau, bet kai vartoju vaistus, tai, na, blėt, man čia nerūkyt, blėt. Ai, ar, blėt, nu, protėsiu, ar nuplaučiu, bibi žino, nuo ko mirsi. O gal nemirsiu, na, supranti? Nu, blėt, toks žoskas noras rūkyti.
Ir parūkai, ir taip, zajibys būna, nors ir šūdas, bet zajibys būna, blė. Čia supras kiekvienas rūkantis, nu zajibys būna rūkyti. O ten gąsdina, blė, kad plaučių vėžys, blė, ten lopastas, blė, bronchai, chujonchai, pochui man, blė. Nes aš noriu rūkyti, man norėčiau išgerti, išgerčiau, bet nenoriu gerti. Tai ir negeriu, blė, supranti? Aš lygiai taip pat nuo alkoholio vėmiu, tai sakau, aš nenoriu gerti, tiesiog nenoriu, blėt, nepatinka man. O rūkyti negaliu, blėt. O zacepas yra, zacepas, zacepas, toks zacepas, kad pizdėts, nahu. Ir ką aš dabar turiu gailėtis, kad aš čia rūkau, blėt. Skaityti ten visokius paveiksliukus, blėt, rūkymas žudo. Pohui man, blėt, žudo, aš noriu rūkyti, tai rūkau, blėt. Nenorėčiau rūkyti, nerūkau. Ir kaip paskaičiuoji, a ne? Jeigu aš rūkau 2 minutės, 20 cigarečių per dieną, tai tik tai 40 minučių aš rūkau per dieną, blė. Supranti? Nu bet rūkau, nes noriu, na. Zacepas yra, zacepas, zacepas. Nebūtų zacepo, tai ir nerūkyčiau. O čia klausyti ten knygas, kažkokias lengvas būdas, mes rūkyti. Tai gal ir būtų lengvas, jeigu aš tikrai 100% norėčiau mes rūkyti. Bet man rūkyti patinka. Patinka, supranti? Aš dūsu, vėmiu, blėt. Man patinka tas jausmas, blėt. To jibano dūmo ryte atsikeliu. Ta dūsulį, blėt, nah. Blėt, zajipys, nikotino dozė, blėt. Nei gumos, nei veipai, nei plėt, ten pleistrai kažkokie. Ciza yra ciza, na. Ir kaip dainuojasi kino, blėt, jeśli jest for mane pačka cigareto, on tak už plovlocho na sivonišnį dienį. Zacepas yra, blėt. Ir mes rūkyt, kai nebus zacepo. O dabar, kol zacepas, tai rūkysiu, į blėt, nusirūkysiu, į paibat man, blėt. Nachu aš čia turiu, blėt. Žinai, mest rūkyt. Nenoriu aš mest rūkyt. Nenoriu, blėt. Aš noriu rūkyt, blėt. Noriu nerūkyt, bet noriu rūkyt. Ir norai konfliktuoja. Ir rūkyt noras didesnis nei nerūkyt, supranti? Va toks dalykas. Ir kai parūkau, tada nerūkau. Ten, blėt, 20 minučių. Po to vėl parūkau. Po to nerūkau, po to parūkau, po to nerūkau, po to parūkau, parūkau, davai.